Labas rytas, draugai. Nu, Rūnas vėl prie vandeniuko. Ačiū Dievui, kad žmonelį išleido. Atitrukau biškį nuo šeimos, nuo vaikų. Nu, bet galiu pasakyti, su 9 tais mažiukais yra reikalų. Aišku, miego trūkumas, bet labai jau norėjosi pažvejoti irgi. Tai šiaip netaip ištrukau. Žmonikė prižiūri dabar vaikus. Žodžiu, atvažiavau čia vėl prie vandens telkinuko. Tik šį kartą jau gal tiek to. Nesakysiu, ko atvažiavau, nes bus kai visą laiką. Tai paprasčiausiai sakysiu, kad atvažiavau pažvejoti. O ten jau kas kipstas. Tai dabar atvažiavau dar anksti žiauriai. 4:30 jau čia buvau. Aišku, dar tamsu. Žmonių tuščia, nieko nėra. Kas irgi keista. Tai dabar klausimas, kaip čia bus. Nes jeigu nėra žmonių, tai dažniausiai kibimo nėra. Nu, bet ką gali žinoti. Tikiuosi, kad man pavyks pagauti. Bent jau kažką. Tai dabar užsimaišysiu pašariukų. Kas įdomiausia, kad pakeliui nepavyko nusipirkti dzikiukų visai. Ten toks blatnas aparatas buvo pakeliui, bet kažkaip man nepavyko. Na žodžiu, būna ir taip. Dar aišku, apsimiegojęs. Plius instrukcija mikroskopiniam raidėm, be akinių neižabalinau. Tai maigiau, aš ten nieko šiandien neprimaigiau. Nu karočia, žvejuosiu su to, ką turiu. Gerai, bandom. Rytukas tai, o, vėjuko nėra. Super. Beje, hebra, kam reikia šuniukų? Kreipėmės, kam reikia gražių buliukų, gražių, tvirtų, superinės spalvos, sargių, nu žodžiu, belenkaip gerų šuniukų, kreipkitės. Beje, Arūnas šiandieną naudos pašariukus tokius, nu žodžiu, rinkoje dar nėra. Tai va, išbandysim tos pašarus. Pašarai, šiaip, sakau, dar nebandyti niekur. Tai. Čia bus pirmas bandymas šiandien. Bet galiu pasakyti tiek, kad jeigu nepasiteisins, tai pavadinimą aš pakeičiu. O dabar tai čia pašaras toksai, žvejybos Arūnų karosas. Nu, ir žiūrėsim, kas čia gausis iš to. Žiūrėsim, kas čia mums iš to išeis. Daug neusimaišom, kad jeigu ką, kad ištaisyti tą klaidą. Beje, užrašas, tai ką žinau, nu nusitrina greitai. Nežinau, kaip tas gamintojas taip daro. Beryšio. O, reikia pačiam užrašyti. O. Žvė. Jį. Ba. Su. A. Rū. No. O čia parašysim. Lynas. Sakau. Kas labai patogu šituose pašaruose, kad galima keisti pavadinimą. Pavyzdžiui, jeigu nekimba, gali parašyti žvejybą su korsaku.
Lemba, ne, nu ką čia. Ne, taip negalima rašyti. Nu, žodžiu, žvejyba su galima parašyti. Ir dar galima dar rašyti, nekimba niekas. Bet aš labai tikiuosi, kad pavadinimų keis nereikės ir man čia pasiteisins. Tai va tokį miksiuką aš čia padarysiu. Lengva. Pradžiai tokį. Mėsim biškelį žiūvėsiuko. Žalio. Pramakalojam. Aha. Pašariukas pas mus dabar gavosi gal kiek šviesokas. Ai, nu bet kažką bus gerai. Jau pašariu nekyti daugiau. Pradžiai bus gerai šit. Jeigu nepasiteisina, keičiam pavadinimą ir keičiam pašarus. Nu. O. Kvepia, tai sakyčiau, skaniai. Gerai, biškį tegul pabrinksta. Kol Arūnas meškerykės pasiruoš. Dar paskui padrėkinsim ir bus gerai. Tamsuoji tai biškinė kažką ruoštis. Nu, bet gal kaip nors. Gal kaip nors ir pavyks. Nu, po biškelį jau švinta. Po truputuką. Nu, žvejosiu tai ant karoso žudiko. Karoso žudiko. Nes kažkaip pernai man visai pasiteisino šitas reikalas. Tai šiais metais, sakiau, reikia vėl pabandyti su šitų visų reikalų. Pasigaminau pats. Aišku, jų galima ir nusipirkti, bet visada maloniau kažką pasidaryti ir pačiam. Bandysiu su 60 gramų. Nors tiesą pasakys, kitokio ir neturiu. Įjamam kitą. Čia irgi beje uždėtas karosų žudikas. Aišku, čia ta sistemėlė, jeigu ką, tai galima bus pakeitaliuoti. Jeigu jau nieko nebus. Bet manau, kad neverta čia tiesą pasakyti ir keitaliuoti, nes vis tiek tikslas mano yra būtent ta žuvis, dėl kurios aš atvažiavau, tai tik tokios nelabai pagausi. Tai ko gero, aš nieko čia ir nekeitaliuosiu.
Tas dvi galima užmest. Ne, bet pašarą reikia biškį. Padrėkint. Kad užmest. Gerai, tik to dar vieną meškerį aš įmėsiu. Ai, beje. Ten vienas žmogelis klausė, kodėl žvejoju su trim meškerėm, o ne su šešiom. Tai ką aš tau galiu pasakyti, neturiu tiek daug meškerių, bet jeigu tu man nupirktum dar tris meškerės, tai užmėščiau ir šešias, tiek to. Užmėščiau keturias su keturiais kabliukais ir dvi be kabliukų. Kągi, manau, pradėsim kažką tai jau čia kabinti ant kablio. Pradžiai pabandysiu pūstą kvietį. Paskui, kai prašvistai ant vienos, dėsiu dar builiukų. Nes dabar tamsoj, tai manau, kad man ten reikės dar nelabai išrasti tas vėlutės, kad užkabinti. Tai pradžiai pradėsim nuo pūsto kviečio. Pūstas kvietys su keletą dzikučių. Raudonų. Jo. Dzikų, kad nenusipirkau, tai labai blogai. Jeigu bus kibimas, tai šito daikto pas mane bus trūkumas. Baisinis. O ant kito, manau, aš išdėsiu slieką. Irgi su kvietų kupustu. Reikia pažiūrėti, kaip čia tas mano pašaras atgyvinti, ne? Ir aš manau, bus gerai. Aš kaip tai. Kad pradžiai bus gerai. Beje, visiem linkėjimai nuo Enigmutės ir nuo jos vaikučių. Enigmutė sakė, irgi jūsų pasiilgo. Jau. Na, bet vaikas mano kaip sukūdo nuo tų keturių. To, nuo tų keturių, sakau, nuo tų devynių bambizų, tai ne tas žodis. Ogo, sakiau, didelė. Labai didelė. Iš karto įsitempė valas. Nu jo. Normaliai čia. Ką, viena jau yra. Žiūrim toliau.
vieną paruoštą. Бра, кошка турю. Кошка турю из почерито. Тик дар не знаю, кас, бет кашкас не лабай дидельо и турю. А, не, додаси нормали. Кашкас нормали додаси. Ну-ну. Дода че вызду, кип икалас. Ну, ка мы турим че? Неги карасикас. Карасикас из пачи ryto. Ты как? Аруна пошры вики, а? Хибрите. Шайка. Турю карасика. Карасели. Герули. Повезекит. Вот так вот. Гайла, тик ты как? Не уж фиксовал тос. Блямба. Мешкерия, ну, вало. Не užklipsavau, kad numesti vėl tą pačią vietą. Не per didžiausias, bet karasikas. Aišku, nesitikėjau. Tai net nefilmavau. Nebuvau jungęs antros kameros, blemba. Kaip visą laiką runas. Офигенно. Каги. Вена турим. Ну, бей ты жоля, ты варайся. Yes, yes, yes. Карасика сира. Рома, добро, че? Попросим, ко чему поймер, не? Bet įtarimą turiu, kad jo karočio užkybo ant slieko su tuo su pūstu kviečiu. Bet man atrodo, kad ir pernai panaši kombinacija veikia. Pūstas kviečiai su sliekučiu. Bet dar dzikas, aišku. Vyčiu. Здесь уж клепсот и попасть в ветер. Ну и рентрей такой вызов, как кимба теперь и тамсу. Прошвито и раму.
čia pasirodo sėdi, patiliukais raudė užkybus. Tokia raudelė nebloga sėdi, patiliukais. Na jo. Taip, jinai čia taip užtampė ir paliko. O, kokia graži žuvytė. Opa. Mes purdam. Ramiai pabūnam. Graži raudelė. Ai, paleisiu iš karto. Tegu plaukia. Susisuko galva, nesupranta, į kurią pusę plaukti. Kol kas kibimas nekoks, bet vis tiek super pažvejoti. Hebrai, kam jūs slepia tas karbonkis, jūs man pasakykit, nu?
Taigi jos nesupūs. Dedate į šiukšlių maišą ir vežat namo. Dabar čia irgi blendo. Sukrovė į maišą, veikėjai ir paliko. Blin, tipo, čia ką, visi kiti atvažiuoja be jūsų su šiukšliavežėm. Tipo, išvežkit jūs. Mums čia nereikia. Nu, acetonai, kas gerėt, jėgermaisterį, prisipažinkit. Ir triperį naudojat pašarui. Blin. Sukrovėje gražiai, matai, maišiuką. Ir zašibės. Ir tegul tas maišiukas čia guli. Atvežiuos gal koks geras žmogus ir išveš. Jau blemba. Ot, parazitai, a? Tai parazitai. Ką aš galiu pasakyti? Mes labai geri viską surinkom, o tu išvežk. A, net paukštukas barasi ant jūsų. Parazitai jūs. Čia aišku tie, kurie paliko. Kažkas bandė. Tai pasirodo, ne tik karosas taip gali užtampyti, bet ir raudelė. Jo, raudelė vėl. Nu, jeigu dar tokios papuskilį imtų, tai visai galbūt ir nieko. Biški mažokos, bet šiaip graži žuvis raudė, labai graži. Dabar toks vaizdas, kad ant kitos dar bandė. Bet čia smulkmė. Čia kažkas buvo, kol aš čia šiukšlės rinkau. Jokį palkį. Čia kaip patiliukais. Nieką nesupratau. Tyliai ramiai nuleido. Kalapėlkė. Vėl raudelė. Vėl nedicka raudelė.
turiu. Gal ir neturiu. Bet ne, turiu. Bet nedidelio vėl. Įtariu, kad vėl raudelė. Kur karosai dingo? Blemba. Bet ne, čia kažkaip jau rimčiau dodasi. Gal ir karosas. Ha-ha-ha. Ar ne? Nežinau. Ai, raudė, bet tokia normali. O, nu jo. Čia jau tokia bajava raudelė. Paėmė. O, kokia raudė. Graži žuvytė. Nu, graži. O, šaika, pavyzdėkit, kokią raudę Arūnas pagavo. Nebloga, ne? Graži raudė. Tegu plaukia. Karosų, nu, nėra, tai nors raudžių pagaudysiu. To jau gerai. O, bantos dabar kildas. Lemba. Ir irgi kokia raudelė. Ir iš tokia taip ir bus. Ja, irgi raudelė. Ką čia, vien raudė. Nu, aišku, gražios raudės. Bet man norėtųsi karoso. Čia raudės tik duoda vaizdų. O, kokios raudelės. Nu jo, kamera tai normaliai čia pas mane. Tipo, jungiau, bet neįjungiau. Nu, vėl raudelė.
Опа. Опа. Беру точный коросос. Блямба, ну и дорежоля силинда, ишку. А, турек беда. Ой, линда жоли. Эй, насал. Не, ну я тут нос. Не, чудовый. Карасикаски, брат. Я не падал, ты не пойна, ты его точный карасик. Ар не линас? Ай не, коросос, блям, боговой линас. Ну я, ай, блямба. Да ты кокий герума было. Ай, ты писал. И у гера спускились. Бля. Не сикайте. Ай, ну ща. Ё-моё. Перенсте псидюгил. Jo, bet šitas jau gerulis buvo. Ai. Kaip negerai. Nu reik tikėtis darbus. Ну что я цикабину, а? Бомбизов. А второй лес был. Другой лес. Я тебе встретил лицо травками. Ką, po truputį jau šiltą darasi. O žiūrėkės, vis tiek. Nenori jam. Panašu, kad dieną nieko gero nebus.
ką, šaika, kai visą laiką. Jeigu oras geras, tai kibimas prastas. Čia kas liečia dieną. Tokiu oru geriausia turbūt naktį žvejoti. Nes realiai kibimas buvo iki kelių čia, iki kokių 50. Nu ne, kokių pusės 9 arba 9. Nes dabar jau 10 valandų. Ir nieks nebeima absoliučiai. Pirma dar raudelės kalė. Aišku, gaila, kad tas karosas atsikabino vienas. Toks gerokai didesnis už žinę. Nu, bet tai ką dabar. Tiek iki kokių 3, tai tikrai pabūsiu. Nors palauk iki 3, tai nežinau. Paskui kamščiai prasidės. Na jo. Vis tik tai kokią antrą reikėtų nusiimti. Žiūrėsime, jeigu iki 2 nieko nepagaunu, tai tada nebūsiu aš. Iki vakaro, nes paskui bus sunku grįžti. Ne tai, kad sunku, bet ilgai ir nuobodžiai važiuosiu iki namų. Tada jau nebent sėdėti iki pat vakaro, kol sutems. Šiaip tai irgi variantas. Nu, bus matyti. Nu, ko gero, nieko nebus. Reikia eit kepsniuką įsikept. Nes visiškai šulinys pasidarė. Ramu, kaip nežinau. Kaip kokiai baloj. Be vakarų įtariu, kad nieko nebus. O aš vakaro laukti negaliu. Tai reikia pavalgyti ir važiuoti namo.
Ого, jau karšta darosi. Ant saulutės, kai išlinda. Bet tai diena visiškai nenori. Geras. Jo, net neįdomu. Ryte bent jau veiksmas buvo dabar. Šiaip tai turiu reikia ir šakutę man įsidrožti. Nes neturiu nei šakutės, nei lėkštutės, nieką. Nu, to Arūnas išsidrož šakutę. Klausimas tik tai ir paaišė man su to bairiu. Čia bus mano šakutė. Jeigu ką, kepsniukui užmaut. Taip skaniai kepa. To neužilgo dumelio šausiu. Pagal jau dabar šausiu. Ne, dumelio gal aš dabar įvarysiu. Nepamaišysiu. Tegul biškį pasirūpina. O, super duper bus. Skanios mėsytės. Nu, mėsytė gausis kaip ant laužo kepta. Nu viskas mėsytį iškepė, gana čia kiškint, pats laikas užvalgyti. Ką, bendrai aš lėkštės neturiu, bet aš turiu va čia tokią va, blešenką. Tai aš galiu opa, taip tai nereikėjo daryti. Aš kaip nelabai man čia sminga ta šakutė mano pakutė. Šakutė pakutė. O. Taukai. Tegul nubėga. Nu ką aš galiu pasakyti. Įtariu, kad reikia
angliukus išimt man ir padėti ant žemės, kad jie susikūrentų. O čia tegul vėsta. O, prašau, chebra, koks patiekalas. Skanaus visiems. O ypač man. Valgyti noriu ne tas žodis. Bet turiu, kad reikia palaukti, kol atvės. Kad galėčiau ir aukutę paimti. O tai... Nes čia kitaip turbūt tai nelabai. Su ta šakutė, kur padariau. Nesigaus man čia pasmeigti. Bet pabandyt galima. Ne, niekaip nesigauna. Jaučiu, kad reikia va tai va padaryti, jeigu nesulaužysiu. Ir tada turėtų būti gerai. O, kažkaip taip. Bandom. Ну. Ну и как же посадить? Не облагай. Я повалгал. И возьмешь аж на мой после вкус мою. Nieko nebūs žiūri karšta. Kažkaip galvojau, kad bus vėsiau. Bent jau šulyje taip žadėjo. Bet šulyje... Labai dažnai pramazina. Kažkaip jam nezizė, kad spėt. Pažiūrim, kokį čia Arūnas karasiuką pagavo paskutinį kartą. Šiandieną. Kadangi vienas tik tai, tai ko gero šio net ir neimsiu. Tegul gyvena. Būtų dar tas antras nepabėgęs, nu tai du dar būčiau paėmęs. Šiaip tai man jie. O blemba, tie tai mėgsta sutapeliakų. Šiaip tai man jie kepti visai skanus. Karosiukai, mėgsta šios. Skanesni man negu karšiukai. Nu toks apie puskelį, nepilnai. 3-400 gramų. Tas, kur pabėgo, tai tas buvo kokie 5-600 gramų. Nu, tikrai didesnis. Bet šiaip graži žuvis. Gerai, jeigu plaukė. Šį kartą jam pasisekė. Nu ką, draugai, liūdnos mišės. Kaip ten sako, nekybo, nekybo ir visai nustojo. Esmė tokia, kad galima sakyti, kad aš atvažiavau jau ant kibimo pabaigos. Nes realiai tai... Smė tokia, kad kibo... Nu, skaityk nuo atvažiavimo. Kokia pusė penki aš atvažiavau. Tai penktą grubį aš ten jau viską buvau susimetęs. Nu, tai va, ten neužilgo ten tas karosas užkybo ir ten tos raudelės. Nu, tiksliau raudės. Ne visai jau ten raudelės. Tas dar vienas karosas, kur nuėjo. Ir apie 8:30 viskas baigėsi. Dabar saulutė kepina, karšta belenkaip. Net nesitikėjau, kad tai bus karšta, nes kažkas ten kalbėjo per žinias, kad bus iki 12. Kažkur vakaruose maks iki 16. Tai kad jau čia kokia 20, aš nežinau, turbūt. Su maikutė karšta. Tai esmė tokia, kad žiauriai karšta, nieks nekimba, tai... Važiuosiu namo, kadangi žmonelė prie šuniukų sėdi, tai
Reikia duoti jai pailsėti prieš darbą. Dabar sėdėsiu aš. Tai dabar kada važiuos, vėlgi nežinau, kada mane žmonelė išleis. Su nakvynė dar ko gero ilgai nevažiuosiu. Negalėsiu važiuoti. Tai šiai dienai tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Kam reikia šuniukų, kreipkitės ir iki kitų susitikimų. Iki.